Kiekis labai gražus yra. Biškiuką pabandėme. Čia česnaks pagrindė mums reikalinks, o ne? Šiuo? Daug stogų gabiškiu. Bet dabar vieną įvarom. Kodėl? Atvėt. Nu tai jeigu rėti bus. Na, varykim. Ai, varykim, čia vasarinė, čia čiortum. Vėm. Nu, pumelaitė. Tuo jau avižų žėdų. Labas! Neskubėk palengvą. Jum? Jum. Taip, kodų jum. Ištankų. Vidės nereikia. Man drasarynės reiktų dėl viską jam mažesnį kuršę. Na, bet va, kur vidės neskirtis. Nu, bet tai sukrenta. Aš vis tiek vieną vietą pasisklaidę. O tai vasarinės yra smulkesnis. Mes galvojam vasariniui grinai kitokią formą viškį išgauti. Ne apalų, nes jeigu darysi mažesnį, jis nepaims. Reikia išilgai, kad būtų. O tada gerai. Tai va, tam kitą pavasarą planuojam išbandyti. Ai, česnakiai, davai, pirjot. Pabistrei davai. Nėra taip, kad nepaimtų, tik ima kartais du. Nu, kitur vasi yra vaidvėsi, tik kitą. Nu jo. Bet tai va, tu tam esu daug? O su šiukštum irgi varysi? Nu, tai paims, man atrodo. Nu, gerai. Varm, daug grįžtume antrą su šiukštum. Jūs tai, neškite. Tai gal pirmai išsatinkim šitą. Neškis, nu čia nesunkus, tai yra. Aš dabar čia, man sunku eiti. Skaičiuok, čia stokiu. Ar neįsimanim? Jau,